prie Seimo. Čia žmonės reikalauja atšaukti galimybių pasą ir reikalauja, kad atsistatydintų vyriausybė. Ir improvizuotos kartuvės, kurios yra pažymėtos vieta Lietuvos išdavikams. Aš galiu jums pasakyti, tiesiog tu yra tokia filosofija, jeigu dabar pakarsim kažką, tai galvosim, kad tu jau pakarim, viskas gerėja. Nu tai, tik čia genocidas. Tai noriu pasakyti, kad prisijungė ir verslas, ir vienas tikrai labai stambus verslininkas, dabar dar kol kas neskelbsiu jo pavardės. Rašinėja, skambinėja ir sako, ar žinai, kad sceną viską apmokėjo Uspaskichas, taip, žinau. Nebijokite baudų, kalėjimų, grasinimų, nes čia yra ta priemonė, kuris jūs atgal rasna. Dėl ko jie su manimi susitvarko? Todėl, kad aš nežaidžiu pagal jų taisyklės ir jums siūlau tą patį. Ar žaisite pagal jų taisyklės? Ta retorika, tie vaizdai iš mitingų, kuriuos matėme, na, jie sukelia įspūdį, kad tai nebuvo piketas už pasirinkimą laisvę, bet kad buvo gerokai peržengtos neapykantos kalbos ribos. Mes turėtume nepasiduoti štai tokiom, na, iš esmės provokacijom ar tokiam vaizdiniam, kaip kad matėme vakar. Kai derinau nuotoliniu būdu su savivaldybe ir policijos atstovais šitą protestų mitingą, gali policijos viršininkas patvirtinti, paliudyti. Pasakiau, mėlyji, čia paskutinis tautos derinimas su jumis. Daugiau nebus. Pasirengę tam, ar esat pasirengę? Akivaizdu, kad žaidimas baimėmis, kurstymas emocijų atsisuka prieš pačius politikus, tuos pačius, kurie ir kursto emocijas, kiek girdėjau vakar pas Mindaugas Puidokas, išvykti saugiai nebegalėjo iš Seimo rūmų ir prašė pagalbos. Yra gera žinia, ožių tvartas byra. Iš tikrųjų turėjom rinktis ne čia. Turėjom rinktis prie baltųjų namelių, iš kur ir viskas organizuojama. Mes iki šios dienos turėjom draugiškus kaimynus baltarusus. Iko šiandien paversti ir santykį mūsų su Baltarusija. Jūs pasižiūrėkit prievartą, iš kur visą tai ateina. Jūs galvojat, kad tai čia sėdintis kvailė Seime sugalvo patys? Ne, anei vykda įsakymus. Valstybė susiduria su keliomis krizėmis. Tos riaušės, kurias buvo bandoma vykdyti čia nesankcionuoto mitingo metu, jos nebuvo sukėlė didžiulę įtampą ir didelį apkrovimą. Aš manau, kad kalbėjimas su nesankcionuoto mitingo dalyviais, kuris vyko jau to laiko, kai buvo išduotas leidimas, būtų buvęs klaida. Pirmiausia, vertinant vakarykščius įvykius, reikėtų pasakyti, kad akivaizdu, kad dalis žmonių buvo suklaidinta. Jie atvyko išreikšti savo poziciją dėl valdžios sprendimų ir tai yra kiekvieno piliečio teisė ir yra neginčijama. Tačiau tai, kas įvyko vakar, твою мать. О, чё, гёра, ну, какая, ну. Už riaušio organizavimą yra numatyta baudžiamoji atsakomybė iki 6 metų. Tai natūralu, kad tokiam dezinformaciniam lauke, sąmokslo teorijų lauke, akivaizdu labai taip tą jėgą galima mobilizuoti. Tai daugiabriaunis procesas, kuris taip turėjo antrą dalį, bet pareigūnų veiksmai, mano požiūriu, buvo proporcingi ir adekvatūs. Ir mes išvengiam Kapitolijaus scenarijų. Tai kur teisinis išprūstimas elementarus, jeigu nežino, ką aš galiu truputėlį pakomentuoti, kadangi kolegė komentavo, tai aš truputėlį ne tos pozicijos, kaip mano kolegė, tai... Dar, aš jau daug nešu sužiaugiu. Pasirodė, jūsų atspindys, pažiūrėkite. Taip jūs iš šono atrodo. Aš kaip pabėgau iš kalėjimo, tai man davė jo aprengti kitą.
Galite papasakoti apie idėjas, kodėl būtent žydiškas žvaigždės? Koreliuojasi su to, visų pirma. Tai... Organizatoriai ten Kęstutis, Juozas, ten Tamašauskas, liktai, nu, jaunuolis ten, kur perėjas dažė, Astra Genovaitė, Antanas Kandrotas, pagrindiniai organizatoriai.